Labas žaidimų balso bičiuliai, Rokas ir visa žaidimų balso komanda, sveikiname su tavimi. Šiandieną pristatydami dar vieną naujienų laidą. Tiesa, tikriausiai jau teko girdėti apie tai, kad Microsoft'as, Xbox'o kūrėjai įsigijo Activision Blizzard. Ir dabar tikriausiai pradėjote galvoti apie tai, kad gal vis tik tai nebe PlayStation'as, o Xbox'as turėtų nugulti pas jumis kaip nauja žaidimų konsolė. Kaip bebūtų, šiandieną naujienų laidoje mes turime daug daugiau naujienų. Bet prieš pradedant ją noriu pasakyti, kad jeigu norite įdomiai ir svarbiausiai skaniai žiūrėti šią naujienų laidą, būtinai užsukite į chaz.lt internetinę svetainę, ten rasite įvairiausių čipsų, skanių, aštrių, sūrių, duoniukų, riešutų ir įvairiausių užkandžių, kurie tikrai gali jums praskaidrinti ne tik tai dieną, bet ir taip pat šį momentą, kada jūs žiūrėsite naujienų laidą. Užsukite, kaip sakiau, internetinę svetainę chaz.lt su mūsų nuolaidos kodu ZBALSAS, galite gauti ir nuolaidą, nepamirškite ir to. Ir pabaigai, būtinai atminkite, kad chazai turi ir dovanėlės tiems, kas galbūt norite švęsti šventes. Tai pavyzdžiui, Valentino dienai galite užsakyti savo mylimajam arba mylimajai visą chazų pakuotę ir įdėti ten savo kokį nors meilės prisipažinimo laišką arba atviruką. Tai va tiek iš manęs, taip kad įsitaisom patogiau ir dabar važiuojam. Technologijos dėja nėra ilgalaikės. Anksčiau ir vėliau nedidelės įmonės yra priverstos pašalinti iš gamybos savo populiariausius produktus. Toks yra daugelio konsolių likimas, bet kaip bebūtų keista, ne PlayStation 4. Bloomberg teigimu Sony neplanuoja apriboti PS4 išleidimo bent iki 2022 metų pabaigos. Priežastis slypi komponentų stygiuje, kadangi korporacija neturi pakankamai lustų sukurti PlayStation 5. Ji ketina kompensuoti tai ilgesniu praeitos kartos konsolės palaikymu. Verta paminėti, kad pagal kompanijos standartus tai jokių būdų nėra pinigų ir išteklių švaistimas. Nemažai naujų projektų kaip Gran Turismo 7, Horizon Forbidden West ir God of War Ragnarok bus išleisti ne tik PlayStation 5, bet ir PlayStation 4 konsoliai. Ir niekas nežino, kada Sony visiškai atsisakys senų konsolių. Microsoft, pavyzdžiui, tai jau padarė. Apie tai ir yra sekanti mūsų naujiena. Kaip tik ką tik jums papasakoju, Sony dar nesiruošė stabdyti senosios PlayStation 4 gamybos. Ir kol visa gaming žiniasklaida aptarnėjo šį korporacijos sprendimą, tiesioginiai japonų konkurentai veikia. Portalo The Verge teigimu, Microsoft baigė gaminti visas Xbox One konsoles. Be to, tai nebuvo nuspręsta prieš kelias dienas. Anot Xbox produktų rinkodaros direktorius Cindy Walker, korporacija nustojo gaminti visas konsolės versijas, tarp kurių pirmiausia bazinis Xbox One, Xbox One X ir Xbox One S dar 2020 metais. Tačiau ši žinia, nors ir liūdna, nėra šokiruojanti. Dėl atgalinio suderinamumo technologijos bet kuris naudotojas gali paleisti ankstesnių kartų Xbox žaidimus dabartinėje Xbox Series X bei S. Gameriai nepraras savo senos bibliotekos, o Microsoft galės pilnai susikaupti ties Next Genu. Vien privalumai. Keletą metų Days Gone buvo laikomas viena gėdingiausių Sony nesėkmių, žaidimas, kurį žaidėjai pamiršo. Kaip jau mes visi su jumis žinome, tai buvo labai nesmagi patirtis Bend Studios komandai. Tačiau dabar tai praeitie. Žaidėjai, kaip paaiškėjo, ganėtinai palankiai vertino bikerių žaidimą, o jo pardavimai pasirodė geresni, nei kad buvo galima pagalvoti prieš mėnesį ar du. Dabar apie Days Gone vėl atsiranda kalbų, o jo autorius pasidalino mintimis apie tęsinį, kurio jis taip ir nesukūrė. O tiksliau, jam nebuvo leista jo sukurti. Projekto režisierius Jeffas Rossas kalbėjosi su portalo USA Today atstovais ir pasidalino nemažai įdomių detalių apie darbą Bend Studio viduje ir savo požiūrį į komandos valdymą. Taip pat išdėstė savo Days Gone 2 viziją. Įdomu tai, kad Rossas neturi jokių iliuzijų apie originalą. Nors jis mano, kad žaidimas kai kuriais aspektais buvo kritikuojamas nesąžiningai, tačiau visgi jo akimis jis toli gražu nėra idealus dėl daugelio priežasčių. Darbas ties Days Gone Jeffui buvo svarbi pamoka, o potencialiame tesinyje jis norėtų ištaisyti originalo klaidas. Pavyzdžiui, pašalinti privalomus stealth elementus, taip pat išplėtoti ir daugybę kitų idėjų. Kad žaidimo pasaulis būtų daug gyvesnis ir tikroviškesnis, režisierius padarytų, kad gyvūnai dažniau susitiktų ir elgtųsi kaip tikri laukiniai padarai. Jie kapstytųsi šiukšliadėžėse ir konteineriuose, o laisvalaikiu kovotų tarpusavyje dėl teritorijos ir išgyvenimo. Manau, visi sutiksite, kad tai išties suteiktų pasauliui pilnumo jausmą. Dar viena svarbi naujovė,
kurią kūrėjas išskyrė atskirai - plaukimas. Originale pagrindinis veikėjas vengia vandens, o dėl to kalti buvo tik techniniai sunkumai. Scenarijaus autorius Jonas Garvinas išgalvoja tam tikrą paaiškinimą, kodėl Deaconas bijo plaukti. Tačiau jeigu Ben Studio visgi būtų leista sukurti tęsinį, bikeriui vanduo tikrai nesukeltų sunkumų. Kodėl sakau, būtų leista sukurti tęsinį? Primenu tiem, kurie nežino arba pamiršo. Po nepakankamai gerų žaidimo pardavimų ir įvertinimų Metacritic platformoje, korporacija atsisakė minties dėl sequelo, o originalo autoriams buvo duotas kitas darbas. Deja, jei Days Gone 2 egzistuoja, tai tik fanų sapnuose. Ben Studio nedrįso imtis antrosios dalies dėl šalto starto 2019 metais. Tačiau dabar situacija pasikeitė, meilė blockbusterį sutinkama vis dažniau. Galbūt atsakymas paskatins Sony suteikti šiam IP antrą šansą. Turite vaikų ir galvojate, kaipgi mažųjų užsidegimą kažką pažaisti telefonu ar planšete būtų galima paversti naudinga bei ugdančia veikla? Turime jums sprendimą. Pirmaujantis mokomųjų žaislų prekės ženklas PlayShifu atvyksta į Lietuvą. PlayShifu siūlo įvairius mokomuosius žaislus, kuriuos sudaro įtraukianti ir interaktyvi papildyta realybė. Žaislai yra specialiai sukurti vaikams nuo 4 iki 12 metų ir ugdo pagrindinius įgūdžius. PlayShifu žaislai paverčia mokymąsi linksmų užsiėmimu, kuris patiks ne tik vaikams, bet ir jų tėveliams. Yra 4 tipų rinkiniai. Plugo Count – mokinantis skaičiuoti, Plugo Letters – leidžia susipažinti su abecele bei moko dėlioti žodžius, Plugo Link – leis pasijusti tikrų inžinieriumi bei Plugo Tunes – išmokins kiekvienos natos bei jų skambesio. PlayShifu interaktyvų žaislai jau parduodami ir Lietuvoje. Nuorodą palikome šių naujienų aprašyme. Po itin nemalonaus incidento su NFT, GSC Game World komanda stengiasi nepritraukti nereikalingo dėmesio. Stalker 2 – Heart of Chernobyl išleidimas yra visai neuž kalnų ir kuriems dabar geriau nesivelti į dar kažkokius įvykius. Deja, be skandalų visgi nepavyko. Šį kartą žaidimas įžeidė ne bet ką, o feministės. Svetainėje change.org pasirodė ganėtinai lakoniška peticija, raginanti ukrainiečių studiją atšaukti ilgai kuriamą ir lauktą projektą. Priežastis streikuotojų nuomonė yra akivaizdi – seksizmo ir smurto propagavimas. Peticijos komentaras skamba maždaug taip. Beveik visi Stalker personažai yra pernelyg agresyvūs, psichiškai nesubalansuoti, dauguma jų įžeidžia moteris, nekenčia žmonių dėl jų etninės priklausomybės ar lyties ir dėl seksualinės orientacijos. Iš viso to galima daryti išvadą, kad Stalker neigiamai veikia trapius ir dar nesusiformavusius paauglių protus, kurie sudaro didžiąją šio žaidimo bendruomenės dalį. Verta pastebėti, kad kreipimasis nesulaukia didelio visuomenės atgarsio. Sunku pasakyti, ar projektas tikrai taip įskaudino radikalių feminisčių jausmus, ar tai tik įmantrus trolinimas. Šiais laikais internete pasitikėti nieko negalima. Tačiau kalbėkime atvirai. Pateikite man nors vieną atvejį, kai panašus išsidirbinėjimai su peticijomis buvo pasiteisinę. Tokių arba nėra, arba jų, labai jau mažai. Tad manau ir šioje situacijoje pergyventi nėra ko. Kur kas rimčiau yra kita naujiena, taip pat liečianti antrąją Stalkerio dalį. Seniai originalus Stalker sugebėjo patekti į istoriją gerokai prieš išleidimą. To priežastis buvo daugybė projekto perkelimų. Tais laikais žaidimas buvo toks platus, kad kūrėjams vis neužtekdavo laiko nupoliruoti kiekvieną mechaniką. Nuo tesinys matyt seka originalo pėdomis. Kompanijos GSC Game World atstovai teigia, kad Stalker 2 Heart of Chernobyl nebus išleistas kaip anksčiau turėjo. Ilgai laukto šūterio autoriai paskelbė žinutę, kurios esmė paprasta. Jiems neužtenka laiko. Nors Heart of Chernobyl turėjo būti išleistas tik asmeniniams kompiuteriams ir Xbox balandį, jiems prireiks daugiau laiko nušlifuoti ir išbandyti projektą. Tad palaukti teks dar apie 7 mėnesius. Nauja išleidimo data yra 2022 metų gruodžio 8 diena. Turime itin karštą naujieną. Daugiau trilijono dolerių verta korporacija Microsoft už beveik 69 milijardus nusipirko. Wait for it! Activision Blizzard. Tai reiškia, kad nuo šiol Xboxininkams priklauso tokios serijos kaip Call of Duty, Warcraft, Starcraft, Diablo, Candy Crush, Crash Bandicoot, Tony Hawk Pro Skater, Overwatch, Guitar Hero ir daugelis kitų. Kol kas nėra detalizuojama, kaip gyvensime toliau. Ar didžioji dalis žaidimų pasieks Xbox Game Pass? Ar nauji studijų žaidimai bus prieinami ir PlayStation savininkams? Bet kad pokyčių bus, tai nepaneigiamas faktas. Kai vos prieš savaitę buvome apšalę nuo Take-Two žingsnio perkant Zynga už rekordinę sumą, tai dabar iš vis kosmosas.
Tai be abejonės precedento neturintis pirkimas žaidimų industrijoje. Didelė tikimybė, kad Microsoft pasinaudojo itin dideliais skandalais bei teismais Activision Blizzard pusėje, kad turėjo gerokai numušti vertę. Deja, skandalingasis vadovas Bobby Kotick lieka savo poste. Bent jau kol kas. Na kągi, 2022-osius pradedam su ferverkais. Belieka džiaugtis Xbox savininkams, kad greitu metu Game Pass taps dar geresniu mūsų draugu, o PlayStation fanams laukti rytojaus su nerimu. Žinoma, Sony nemiega ir didina savo studijų gretas, o ir artėjantis Xbox Game Pass konkurentas jau ne už kalnų. Po kelių metų jie sugrįžo. Tėvas ir sūnus, Kratosas ir Atrėjus. Na tiesa, ne naujame God of War Ragnarok, o Porto ant PC pavidalu. Irgi neblogai, ką? Kai kuriems šis įvykis yra didžiulė netektis, kai kuriems priežastis pasijuokti iš priešingos stovyklos. O asmeninių kompiuterių savininkams tai yra tikrų tikriausia šventė. Visų pirma, manau, niekas neatsisakytų nuo šio nuotykio. Nei PC, nei Xbox, nei Nintendo Switch gameriai. Na, visų antra, kompiuterinė karo dievaičių versija grafiškai yra geresnė nei PS4. Kratosas ir jo aplinka atrodo tikrai geriau, nors ir neryškiai. Kai kur galima pamatyti detalesnes tekstūras, kai kur galima sutikti daugiau efektų, pavyzdžiui, rūką. Be to, ant PC šešėliai taip pat buvo detalizuoti geriau. Iš grafinės pusės viskas yra tikrai geriau. Na, bet aš ir nesistebiu, atsižvelgiant į tai, kokį galingumą turi ši platforma. Aišku, tik jeigu jūsų kompiuteris nėra bulvė. Na, bet tai jau visiškai kita tema. Taip pat žaidimas palaiko 21:9 monitorius, kas leis šį projektą pažvelgti visai kitu kampu. Na ir aišku, tokiam žaidimui reikia ir rimtų technologijų. Nvidia DLSS ir Reflex čia yra, tiek jums ir te reikia žinoti. Džiugu, kad God of War iškart pakilo į Steam ir Epic Game Store viršūnės, bei sumušė jau visų išėjusių PlayStation ekskluzyvų rekordus. Pavyzdžiui, Steam žaidimas išleidimo dieną pasiekė 50 tūkstančių online, kas jau yra nemažai. Tačiau Kratosas nesustojo ir antrąją dieną surinko vienu metu net 64 tūkstančių žaidėjų. Nuo toliau schema paprasta. Onlinas vis didėja ir didėja. Metacritic'e portas taip pat skina laurus. Metascore 93 balai, nuo liaudis žaidimui skiria 9 balus iš 10. Mes tikėjomės iš jų GTA 5 Next Gen versijos, mes tikėjomės iš jų GTA 6 anonso, ko tik mes nesitikėjom. O jie paėmė ir nusipirko Zingą už beveik 13 milijardų dolerių. Nežinojote, kas yra Zinga? Na, gal tuomet žinote, kas yra Farmville. O taip, Zinga yra ta pati mobiliųjų žaidimų kompanija, kuri savo projektuose lipniais pirštais siekia jūsų pinigines. Taigi, prie reikalo. Gaming industrijos gigantas Take-Two, kurio rankos yra tokios frančizės kaip Grand Theft Auto ir Red Dead Redemption, nusipirko visas apyvartoje esančias Zinga akcijas už 12,7 milijardus dolerių. Kaip teigia abi sandorio šalis, kompanijos tokiu būdu sustiprins savo projektus, o teikti jų įsigalios mobilių žaidimų rinkoje kaip vienas didžiausių publisherių. Ateityje tikrai sulauksime korporacijos turimų frančizių mūsų telefonuose. GTA Mobile, Red Dead Redemption Mobile, Bully Mobile ir kiti. Ar norėtumėte? Manau, čia mūsų žiūrovai pasidalins į dvi pusės. Patikrinkime tai komentaruose. Bet koks didelis verslas neapsieina be klaidelių. Ir ne visada atsitiktinių. Pavyzdžiui, naujausi žaidimų blockbusteriai vis dar patenka į parduotuves arba į netinkamas rankas dar gerokai prieš jų išleidimą. Ir matyti tokių projektų sąrašas pasipildė naujausių Sony ekskluzyvų. Forumo Reddit dėka žiniasklaida pasiekė gandai, kad interneto platybės kažkaip pateko būsimojo Horizon Forbidden West PS4 versiją. Apie tai sufleruoja televizoriaus, kuriame jau yra paleistas žaidimas nuotraukos. Tačiau yra daug netitikmenų. Pirma, oficialiai antrasis Horizon žaidimas dar net nepasiekė spausdinimo stadijos, todėl atsiranda logiškas klausimas. Kaip? Antra, interfeiso perspektyva vienoje iš nuotraukų atrodo labai keistai, netgi galima sakyti, kad suklastotai. Ir galiausiai trečia, dar nėra video patvirtinimo, kad lykas yra tikras. Kitaip tariant, yra galimybė, kad tai tik klastotė. Tačiau nežaiskime su ugnimi ir nuo šiol saugokimės internete galimų spoilerių. Laukti liko visai nedaug. Žaidimas bus išleistas jau vasario 18 dieną. Atrodo, visai neseniai žaidimų industrijoje ilgi ir platų žaidimai buvo labai gerbiami ir vertinami. Tačiau suprastėjus jų kokybei, padidėjo trumpų nuotykių paklausa. Deja, matyt, studija Techland to nežino ir neseniai žaidėjams atskleidė įdomų faktą liečiantį Dying Light 2. Kompanijos atstovai paskelbė, kad pilnas antrosios Dying Light dalies perėjimas užtruks 500 valandų. Žmonės iš šį skaičių reagavo ne taip palankiai, kaip tikėjosi įmonės marketingo darbuotojai. Vietoj pagyrimų ir entuziazmo, kurie
gavo kritikos ir priekaištų. Išklausiusi žaidėjų nuomonę, studija nusprendė visus nesusipratimus pašalinti dviem žingsniais. Iš pradžių autoriai rašė, kad 100% perėjimui prireiks 500 valandų su visa istorija ir sidequestais, viso lūto rinkimu, taip pat visų galimų pabaigų peržiūra. Kiek vėliau jie patikslino, kad vienos istorijos atšaka su visomis privalomosiomis ir pasirenkamosiomis misijomis užtruks 100 valandų. Ir tik tada paaiškėjo, kad tik per 20 valandų galima bus pereiti pagrindinį Dying Light 2 Stay Human siužetą nuo pradžios iki pabaigos. 20 valandų. Skamba ne tiek ir daug, ar ne? Beje, kokius žaidimus mėgstate jūs? Trumpus nuotykius ar daug laiko reikalaujančius projektus? Nuo Dying Light 2 Stay Human išlydimas yra jau čia pat. Išbandyti žaidimą galėsime jau vasario 4 dieną. Viena karščiausių praėjusio rudens temų buvo, lengvai tariant, nesėkmingas Battlefield 2042 išleidimas. Pradžioje žaidėjai kritikavo projektą dėl klaidų ir prieštaringų DICE sprendimų, o net didžiausi frančizės gerbėjai ir šiūterio gynėjai pripažino, kad visa ši kritika yra pateisinama. Dabar aistros nurimo ir žaidėjai matyt prarado interesą šiam žaidimui. Kaip pastebėjo patikimas insideris Thomas Hendersonas, sausio 12 dieną daugiau žmonių žaidė Battlefield 5 ir Battlefield 1 nei naujai išleista 2042. Skaičiai kalba patys už save. Penktą frančizės dalį žaidė beveik 19 tūkstančių žmonių. Battlefield 1 online sudarė 7356 žaidėjai. Nuo 2042 tenkinosi tragiškais skaičiais. 7242 gameriai. Manau, nereikia nei sakyti, kad šviežiai išleistam žaidimui tai yra mirties nuosprendis. Lyg ir viską aptariam, aišku, neskaičiuojant likusių smulkių naujienų. Jas dabar ir peržvelkime. Player Unknown's Battlegrounds arba tiesiog PUBG, kaip ir buvo žadėta, tapo nemokamu. Projekto populiarumo atžvilgiu šis sprendimas buvo sėkmingas. Online skaičius pakilo dvigubai. Devolver Digital ir Craw Team anonsavo Series Sam 4 didžiulį papildymą pavadinimu Series Sam Siberian Mayhem. Kaip nesunku suprasti iš pavadinimo, žaidimo įvykiai bus nukelti į Rusijos šiaurę Sibirą. DLC pasiūlys mums tiek naujus priešus, tiek naujus ginklus. Pavyzdžiui, kultinį šautuvą AK. Insideris Thomas Hendersonas pranešė, kad Call of Duty Modern Warfare 2 pristatymo sulauksime jau šią vasarą, o išleidimas yra numatytas spalio mėnesiui. Žurnalistas Robertas Serrano atskleidė, kad Supermassive Games kuria kelis ekskluzyvinius projektus, skirtus Sony konsolėms. Ši studija mums visiems yra žinoma dėka Until Dawn ir antologijos The Dark Pictures. Na ir šiandienai, bičiuliai, mūsų naujienos baigėsi. Laukime iš jūsų aktyvumo, laikų, komentarų ir peržiūrų pavidalu. Taip pat galite peržiūrėti ir kitus mūsų video. Neseniai išleidome keistų naujienų laidą. Būtinai pasižiūrėkite. Jos tikrai, tikrai keistos. Nu, dabar aš su jumis atsisveikinu. Iki kitos savaitės ir iki.